neikarcigaretė, poruojamės ir dirbam. Na jau dabar jau pristatyk, čia pristatysiu žmogų, dėdė, mes su juo į ilgų kelionį apturėjai, bet mūsgi buvo išrinkiau Europarlamentan. In Bruselį važavo, važavom in Bruselį, bet pamatė mus liepė važiuoti su galį. Tai ir nežinau, dar ta dukė, jisai muzikantas, matosi, kas tukis valkata, kam aš tai nepriėmė. Liepė ausinės susidėti ir klausyti, kų kalba parlamentas, tai su migu. Nu, tas pats, ką pas mus Seiman. Nu, dė pravda. Sako, kaptan Garankirda žino tų anekdotų. Sako, šeimon tėvas tokias pareigas, motina tokias, vaikai tauta, visadu viskom nepatenkyta. O Kacinas? Kas Kacinas? Nu, toj pats įvykdomoji valdžia, kur guli visų dzien. Vienu daiktų laižu ir nežinau, kas dalyks. Neporysiu visko žodžiu žodžiu, bet Agina Seniūnas atvažiavo iš Birštono, iš kurortinio miesto, kam žinom, Lietuvom dabar yra trys kurortiniai miestai. Birštonas, Druskininkai ir Marcinkonys. Jo, nu, bet taigi nepravda, elektrėnai, keturi gyda. Elektrėnai, tie pas juos ažara Hindbrandze, tavi nukratsa ir išaidė. Taigi ta, žinai, kratomoji energija tinai. O pas mus ažara Hindbrandze, tas pas, kad Druskininkos apurvo vonios. Tas pats, jau lėvišai, neaplipins dviem metais, neatskalbė. Tai va. Kaip sakiau, iš Birštono, armoniko groja virš 30 metų, bet nerašo, kad jį, pavyzdžiui, 39 ar 50, virš 30. Birštono kultūros centro folkloro kapelos Raskila vadovas. Ne viskas, taigi dar meno mokyklos mokytojas, va. O dabar, o tai žinau, kaip tu dabar žinau. Jisai atvažavo atsako darbo, ar vieton darbo, ar streikuoja. Pagal mane tai Grajic atvažavo. Bet užrašyta armonikų meistras. O jei kam reikia, tai jau kreipkitės į seniūną ir iš kart armoniką suremonės. Va. Urša, žiūrėk, jei žmogus neturi darbo, tai tu tik nulaik, nukspardžyk visas armonikas, jisai turės darbo. O, jei gerai mokės, tai aš jau galiu. Sakė jam labai užimtų daug dienų, reikia laisvų. Tai ką, Algirdai, pagrosi? Gražų kūnostepą, uždūšios, kad suėmė per kojas, kad nulaistų.